Nu pasakykit, ką nors, filmavimas pasirodo vyksta. Ne kokie šiandien, bet pakankamai. Pakankamai daug didelių palūpom. Taip, nemažai. Labai gera buvo žvejyba. Jeigu sudėjus per dvi dienas, jūs trys pagavot kokios 10 kilų, sakykit. Maždaug. Nu, gal mes padidinom puskilogramių, bet taip, tik puskilogramių. Valandom žvejojant, žvejojant, kokias 8-10 valandų. Panašiai. Žodžiu, per trumpai. Pasibuvot, galėjot ir ilgiau. Dabar jau kitą kartą, kai atvažiuosim, atvažiuosim ant didžiųjų. Taip, važiuosim dabar į šiaurę daugiau. Jo, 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 jo. Kur važiuosim? Į šiaurę, upėtakių tų tavo. Čia kai sniegas, nu tai važiuosim ten, kur sniegai yra. Jo, jo. Tai reikia mokėti.